Niekas nenugriovė dar. Šiandien mes čia stovime prie istorinės mūsų aeroklubo, kuris įsikūrė 27 metais, angaro pastatyto 30 metais. Pirmasis angaras, kuriame bazavosi aeroklubas, tai buvo likę karo aviacijos angarai pastatyti dar vokiečių laikais. Ir karo aviacijai 27 metais persikėlus, pasistačius savus angarus ir persikėlus į naują vietą, ši pietinė aerodromo pusė buvo užleista Lietuvos aeroklubui. Čia buvo, dėja neišliko pastatų, Lietuvos susisiekimo aviacijos centras. Čia buvo aeroklubo ruošiamos aviacijos šventės, buvo vežiojami keleiviai, priimamos ekskursijos. Žodžiu, visas civilinės aviacijos centras buvo šiame rajone. Deja, kaip matome, kas iš to beliko. Kai kurios pastatus sugriovė sovietai, ten esantį va kairėje pusėje jau sudegino nepriklausomybės laikais tie, kurie norėjo užvaldyti šią aerodromo dalį. Ir ši vieta tapo savotiškai užmiršta ir apleista. Tačiau, kai aerodromas yra pavadintas Dariaus ir Girėno vardu, kai po kultūros paminklas įrašytas į saugomų valstybės paminklų sąrašą, mums visgi reikėtų daugiau susirūpinti šitą vietą ir ką dar galima ar restauruoti, ar atstatyti iš naujo ir kad ši vieta neužaugtų medžiais, žolėm, kad jos likučių paminklo nesulygintų su žeme.